Jum kompanijos viena iš dizaino naujienų yra plokščio montavimo jungikliai, kurie visiškai sklandžiai ir tolygiai įsilieja į sieną, kas yra geriausiai matoma su šita rozete. Taip pat gali būti įlieti į sieną ir jungikliai arba kiti elementai, pavyzdžiui, išmanioji radija. Vienas iš Jum kompanijos siūlomų sprendimų jungiklio individualizavimui yra galimybė ant jungiklio paviršiaus užnešti norimą užrašą, logotipą arba piešinuką. Tokiu būdu klientas gali susikurti savo norimą išvaizdą, savo norimą stilių. Įmonė gali užnešti savo logotipą, o privatus klientas, užsakovas, gali individualizuoti jungiklį, kaip jam atrodo gražiau arba kaip jam labiau tinka prie jo interjero. Jung siūloma išmanių namų valdymo sistema žengia sekantį žingsnį nuo klasikinio valdymo mygtukais – valdymas balsu. Vienas iš variantų valdymo balsu yra galimybė integruoti su Amazon Alexa prietaisu Alexa Switch Off the Light. Tiesiog duodama komanda balsu ir ta komanda įvykdoma. Alexa, switch on the light. Didžiausias šito sprendimo trūkumas Lietuvos rinkoje yra tai, kad komandos turi būti duodamas anglų, vokiečių, tai yra užsienio kalbomis. Nes užsienio gamintojai nepalaiko dar kol kas šiandienai tiesiog lietuvių kalbos. Tose situacijose, kur norima lietuvių kalbos valdymo, o Lietuvoje tai yra normalus dalykas, mes bandome šiuo metu lietuvių kalbos atpažinimą. Pavyzdžiui, komanda išjung šviesą, pasakyta lietuvių kalba, yra apdorojama ir persiunčiama į serverius apdoroti, kol galiausiai gautas rezultatas yra gaunamas ir įvykdomas. Komandos, kurios gali būti priimtinos, tai yra tiek šviesos valdymas, tiek temperatūriniai keitimai, tiek žaliuzės arba bet kurios kitos išmanaus namo valdymo komandos. Aišku, lietuvių kalba yra dar testavimo stadijoje, tai nėra užbaigtas komercinis produktas kaip Amazon Alexa, bet puikiai įrodo, kad išmanumas ateina į kiekvieną mūsų žingsnį. Tiem žmonėm, kurie nori ne tik tai valdyti išmanių namų įrangą iš klasikinio išvaizdos mygtukų, bet turėti valdymą iš kokios nors didesnės technikos, yra pristatomas valdymas iš liečiamų ekranų, leidžiantis reguliuoti norimą šviesų, žaliuzių, temperatūrinių režimų valdymą iš liečiamų ekranų. Tiem žmonėm, kuriem netinka didelis ekranas, bet kuriems reikia funkciškai kažkokio ekrano, šį metų naujiena yra mažo dydžio 5 colių ekranas, suteikiantis pilnas namo valdymo galimybės. Mes turime galimybę valdyti tiek šviesas, tiek šilumą, temperatūrą, žaliuzes, galiausiai mes galim valdyti ir tą pačią muziką. Pavyzdžiui, šviesų valdymo aspektu mes galim pasirinkti RGB šviestuvo norimą apšvietimo spalvą, pavyzdžiui, mėlyną šviesą arba žalią šviesą. Mes galime natūraliai reguliuoti apšvietimą. Galime valdyti garso lygį, pakeisti garsumą arba pereiti iš karto į pilnavertį muzikos valdymo puslapį, kuriame pasirinku, ką aš noriu groti. Žinoma, namuose reikia ne tik tai muzikos, bet ir apsauginių funkcijų, tai mes pilnai galime parodyti, integruoti IP kameras į namų valdymą. Šitų metų naujieną Jungas pristato rozetę su integruotu apšvietimo davikliu ir pašvietimo elementu, kas leidžia tamsoje uždegti, apšviesti kelią, kur mes einame. Logika čia yra ta, kad rozetė paprastai montuojama netoli grindų ir pašvietimas integruotas rozetėje leidžia apšviesti grindis, bet neapšviečia pilnai kambario ir tamsoj neišbūdina mūsų pačių arba mūsų artimųjų, kurie miega galbūt tam pačiam kambaryje. Apšvietimo elementas leidžia taupyti elektros energiją tuo aspektu, kad dieną apšvietimas neveikia, o vos tik sutemsta, apšvietimas įsijungia automatiškai. Sekanti naujiena šitų metų yra Jungo akcentas ant žaliuzių valdymo sistemų, pradedant paprasčiausiais valdymo klavišais, baigiant protingesniais klavišais su blokavimu, su mėgstamom pozicijom ir taip pat integruotas yra laikrodis, kuris leidžia pagal laiko užduotas programas iš karto valdyti mūsų turimas žaliuzes. Kompanija Jung skiria išskirtinį dėmesį ne tik privatiem klientam, bet ir verslo partneriam. Konkrečiai šiuo atveju tai yra rodomas sprendimas viešbučių valymo sistemai. Pradedant koridoriaus mygtuku, kuris leidžia mums paskambinti kambario svečiui, rodant, kad atėjo pasilankytojas. Taip pat iš kambario vidaus svečias gali iškviesti kambario tvarkymo
servisą ir atitinkamai iš karto koridoriuje matoma, kad šitą kambarį reikia sutvarkyti. Viduje naudojama atnaujintos sistemos praėjimo kontrolės kortelė, kuri yra nebe magnetinė, o su integruotu RFID davikliu. Tai reiškia, kad man įstačius į skaitytuvą atpažįstama būtent to viešbučio konkreti kortelė ir permetamas kambario valdymo režimas iš komfortinio į ekonominį arba atgal iš ekonominio į komfortinį. Labai gerai tas matoma ant kambario valdymo valdiklio, kadangi išėmus kortelę, iš karto valdiklis persijungia į ekonominį režimą, o įstačius kortelę valdiklis perina į komforto režimą. Iš tokių mažų smulkmenų yra integruota lemputė skaitimui prie lovos, kas leidžia taupyti viešbučiui kaštus lempučių priežiūrai. Kadangi lemputė yra įmontuota sienoje, jos neįmanoma net čia sulaužyti, išmesti, numesti, atitinkamai taupoma eksploatacijos kaštai. Taip pat pristatome naujus, ypač kokybiškus dūmų detektorius. Jie atitinka aukščiausius Vokietijos kokybės standartus, kaip matote, labai lengvai montuojamas. Viduje turi įmontuotą bateriją, jos tarnavimo laikas 12 metų. Jung suteikia šiam detektoriui 10 metų garantiją. Dar viena savybė, kad išskirtinė šių detektorių savybė, kad dangtelį galima dažyti bet kokia jūsų pasirinkta spalva.